Tu specialiai provokuoji žmonės piktiems komentarams, po laidos būsi nuplotas gatvėje. Esu pisęs ir geresnių. Norėčiau jums snukį išvanoti gerai, kad stumėt ant emigrantų. Lochas. Surinkti tuos žmonės, kurie ten dirba, ir sušaudyti jų vaikų ir šeimų akivaizdoj. Kada ir kodėl sugalvoji, kad esi maisto ekspertas? Užkalnis vaikšto į restoranus ir jam visą laiką viskas nepatinka. Iššoka labai piktas šefas, jisai ten rėkdamas vos ne ir ten mojuodamas ten šefo peiliu, ten rėkia, eiktų na iš čia. Pas mane tik tai normalų žmonės ateina, ta prasme, o tu čia kiaulę nevalgysi. Tau yra tekę susidūrus su alkoholiu, narkotikais tam, kad numušti savo mintis, paskęsti niekur. Be abejo, taip. Tavo antra pusė yra dvigubai už tave jaunesnė. Smagu žiūrėti, kaip jaunimas juda. Tai padeda tikriausiai nesugrybėti, taikyti savo truputėlį kitus standartus. Pradėjom tada šnekėtis ir niekada ir nenustojom. O tu dar su žmona nebuvai išsiskyręs? Ne. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Bet Safe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Gelomirtol Forte palengvina sinusito ir bronchito simptomus. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Ką tu čia atsinešiai, papasakau man biškį. Tu kiek jau laiko čia leidi šitą savo dabar laikraštį žurnalą? A mes jau filmuojam. Teoriškai. Teoriškai. Praktiškai įjungta jau seniai. Tuoj duok, aš atsisėsiu patogiai savo treniruotą kūną. Sportišką. Sportišką. Atletišką. Aš matau šiandien didelis ir stiprus. Tai aš niekada... Niekada smulkus ir nebuvau tikriausiai. Kiek leidi šitą dalyką? 7 metai. Wow, čia daug šiaip. 7 metai yra daug ir svarbiausia, kad tai yra, žinai, senovė, tai yra popierius. Nes kai pradėjom leisti prieš 7 metus, tai visi sakė, kad nieko nebus. Ta prasme, todėl, kad popieriui maždaug nėra ateities, bet šiaip tai nesąmonė. Žinai, ir geriausias bairis yra, man labai patinka, žinai, mes šiandien daug šnekėsim apie heiterius, nes... Aišku, tu sakysi, apie ką mes šnekėsim, bet aš tiesiog mačiau klausimus, žinai, žmonių, kuriuos uždavinėja. Sako, buvau prie Kypcentry, Užkalnio žurnalų pristatyta, niekas reiškia neperka, žinai. Man įdomus ryšys. Ačiū. Reiškia, jeigu kažkas tai, ačiū tau. Jeigu kažkas tai yra ant lentynos, reiškia, niekas neperka. Žmonės, taip. Bet niekas taip neužduoda klausimų, pavyzdžiui, apie kefyrą, žinai, arba grietinę. Kad maždaug buvau prie Kypcentry, pristatyta grietinės, žinai, pieno, kefyro, nu niekas neperka, reiškia, žinai, niekam nereikia. Bet klausyk, sako daug kas ten popierius praeitis tokia yra, tu dubliuoji kažkaip tai, nes aš Wired tą žurnalą perku, jeigu keliauju kažkur, nusipirku fizinį variantą, bet šiaip online. Ne, tai būtų atskiras produktas ir šito produkto yra stiprumas būtent tas, kad čia jisai yra vien popierio. Tu turi nusipirkti į popierį, jo žmonės perkasi važiuodami kažkur tai. Ir jisai gyvena ilgą gyvenimą, kokio negyvena tikriausiai onlininiai leidiniai. Todėl, kad online šiaip tu matai tai, kas naujausia, visa kita yra archyve, aišku, yra pasiekiama, bet tu niekada prie to neprieini. Turiu menys ten kas mėnesį, leidžiamas tu kas ketvirtį, ne? Kas ketvirtį, kas ketvirtį. Įmanoma iš to, kaip tai pasakyti, išgyventi, prasigyventi, užsidirbti? Nes kiek aš girdėjau, spauda toks jau yra tiesiog, jinai tik tai save išlaiko, teoriškai uždarbio didelio iš to nėra, nebent jau tiražas milžiniškas. Aš tau pasakysiu taip, kad ne, visai neblogai, bet tikriausiai, nu, aš pasakyčiau, už savo laidų, iš podcastų, tikriausiai gal šiek tiek jau dabar daugiau uždirbu, bet duona ir su sviestuku užtenka. Jeigu draugas tavo... Ikrams tenka iš kitur užsidirbti. Pakeliauti, reikia po restoranus, pavalgyti svetimos ikros. Klausyk, bet jeigu draugas tavo ateitų, sakytų, Andriau, dabar aš noriu žurnalą darinėt, sakytum, sen nesivelk, ar sakytum, o labai gerai, aš tau duosiu kelis patarimus, kaip neįkliūti bėdą, pavyzdžiui. Aš sakyčiau, kad jeigu tu nesiteki iš to staigiai užsidirbti, taip. Ir jeigu tau patinka, jeigu tu nori tai daryti, jeigu tau faina, jeigu tau atrodo tokia idėja, tai be jokios abejonės daryk. Viskas gerai. Jeigu tu turi atliekamų pinigų ir jeigu tu esi pasiruošęs bent jau pirmus kelis metus
kažkiek tai savo pinigų į tai įkišti ir jeigu tu turi iš ko kito gyventi, tai be jokios abejonės. Tiesą sakant, man dažniausiai užduoda šitą klausimą apie rašymą jauni žmonės, kurie pradeda rašyti, kuriem visai neblogai sekasi, kurių darbus kažkur tai išspausdina, žinai, publikuojasi ar portalos ar dar kitur. Ir jiems iškyla klausimas, o kada aš galėsiu iš to užsidirbti. Ir man tenka juos nuliūdinti, aš nenoriu jų liūdinti, bet aš, man tai tenka padaryti, nes aš sakau, kad tau reikės mažiausiai 10 metų rašyti. Kol tu pradėsi uždirbinėti iš to pinigus, kol tu galėsi, žinai, kaip Stephenas Kingas, garsiausias siaubo rašytojas, yra pasakęs, kad tu gali save laikyti rašytoju tada, kai tu gavai už savo darbus honorarą, nunešiai čekį į banką ir tada sumokėjai savo už elektrą ir komunalinės paslaugas, iš tų pinigų, kuriuos tu uždirbi. Da, tada gali vadinti save rašytoju. Tai nėra greitas kelias. Greitas kelias yra kečupas, koldūnai. Kas irgi yra buvę. Klausyk, bet aš gerą labai girdėjau. Tebėra. Ir tebėra. Tebėra, jo. Kečupas yra naujas dalykas, o koldūnai jau daug metų. Labai jokinga tokia frazytė, kur žmogus sako, man atsibodo dirbti nuo 9 iki 5 ir vergauti kažkam, aš nuėjau dirbti ant savęs, dabar aš dirbu 24/7. Ir vergauju ant savęs. Ir vergauju grinai savo. Tai ir čia yra, ne, tu negali realiai ten pailsėti, pas savaitgalį pagalvoti kažkokį tai ten išvykėlį, teoriškai tai yra nuolatinis tavo darbas, tai ten straipsnis, surėmėjais ten dirbti, ne, suspausti. Atsijungimo jokio nėra, ta prasme, ir būtent, va, labai teisingai pasakai, taip, autoriai. Čia, aišku, daugiausia Fausta dirba, jinai redaktorė, jinai dirba su autoriais, bet taip, kiekviena reklama, jinai yra kažkieno tai pinigai, kažkas tai turi priimti sprendimą, kad jisai nori būti šitam žurnale. Čia taip savaime niekas neatsiranda ir taip, jeigu žmonės įsivaizduoja, kad kaip dirbant kokį nors ofisinį darbą, gali viską atsijungti, parašyti tą e-mailą automatinį atsakymą, kad manęs nuo tada iki tada nebus ir išvažiuoti kur nors, sakykime, porai savaičių. Tai ne, dirbant savo šito nebūna niekada. Plius reikia dorotis su nemažu kiekiu heito. Dabar po tavo video tikrai buvo daug žmonių, kurie agresyviai buvo nusiteikę, bet čia, žinai, aš toksai jaučiu, kad kaip sako, kaip šauksi, taip ir atsilieps. Tu pakankamai esi agresyvus žaidėjas, apskritai visoje tokioje rinkoje, ne? Ir buvo tokių grasinimų, pavyzdžiui, kuriuos, net aš taip skaitydamas nustebau, vat galvojau, kas šiaip ar bairiai, kad, pavyzdžiui, po laidos būsi nuplotas gatvėje. Kaip apskritai reaguoji, žiūrėk, apskritai į visą heitą ir ypatingai tą, ar nesunerimsti, kai kažkas gal iš tikrųjų nori pasikesinti tavo sveikatą, pavadinkim. Žinok, nu, čia daugiausiai, čia nėra susiję su realybė. Čia, žinai, aš galėčiau palyginti su tuo, kur parašo portale kažkur tai arba kitur apie kokią nors gražią, ypatingai gražią jauną moterį, kuri ten gavo vaidmenį arba filme, arba dar kur nors kitur. Ir, žinai, spoguoti tokie pas mamas gyvenantis prie mamos pirkto taukuoto kompiuterio, reiškia, barškinantis pirštus, šitos knopkelės, žinai, jo klaviatūrą, sako, esu pisęs ir geresnių. Žinai, maždaug. Kur gražios merginos fotkė jisai. Jo, tai maždaug čia yra tokie plojėjai į snukį. Aš dažniausiai jiem primenu, kad nuo jų nebent jų mama gali gauti į lempą, bet, ta prasme, aš net ir to neskatinu. Aš manau, kad jie nuo mamos gauna dažniausiai į lempą. Ten tokio... Ne, o gatvėje visa dinamika pasikeičia. Ta prasme, iš tikrųjų, žmonės arba žiūri iš tolo, arba nori kažkaip tai, nori pabendra, nu, nori nusifotkinti. Neigiam, buvo praučiu, kad atėjo kažkas tai prie tavęs taip, ką tu čia užkalni, aš tau rašiau į komentarą, tu dabar ten, žinai, nebuvo tokio? Ne, žinok, dar nebuvo iš tikrųjų ir... Aš atsiprašau, kad įsiveržiau tavo asmeninę. Aš nelabai taip kažkaip tai... seniai tokio nebuvo, žinai, nuo mokyklos laikų, žinai, bet... Ne, būna vienintelis atvejis, kai kažkiek tai žmonės atrodo... Ir tai nėra nesaugu, bet būna rugsėjo mėnesį,
kai susirenka studenčiukai pirmo kurso į Vilnių, kurie apskritai atsiranda pirmą kartą Vilniuje, jie tada pradeda, jie balevoja, reiškia, ten penktadienį arba šeštadienį vakare. Nuo pirmadienio iki penktadienio. Kiek jiem reikia, tiek ir balevoja. Pirmas dvi savaitės, man atrodo, per mėnesį baigia. Ir jie pirmą kartą tada pamato žmonės, kuriuose matė telikę arba internete, jie pamato einančius gatvėj. Ir tada jie pradeda, jie prisimena tavo pavardę ir pradeda garsiai rėkti. Maždaug gatvėj sėdėdami dar vis, jeigu gatvėj yra staliukai. Bet tai ir viskas. Labiausiai būna, taip matosi, kad žmonės iš tikrųjų yra keisto emociniai būkliai. Tai būna pagyvenusios tetos, taip pavadinkim, na, kaimo inteligentija, jinai tikriausiai gal kokia mokytoja ar bibliotekininkė ar mokykloje mokymo dalies vedėja. Jau išėjusi į pensiją ir jinai pamato gyvą personažą, kurio jinai, čia per kokią knygų mugę arba kur nors ten teatre arba dar kažką, su kuriuo jinai na, visą laiką turėjusi neigiamą santykį. Bet aišku, jinai nieko negali, maždaug... Sveikas užkalni, nekenčiu tavęs, žinai, maždaug. Būk prakeiktas. Ne, tokio nėra. Jinai kažkaip tai turi sureaguoti. Ir jai viduje pasidaro nepatogu, todėl jos tada sučiaupia taip lūpas, padaro tokią šypseną ir nueina maždaug. Nu, tokia gal čia jos labiau netgi nei mane kreipiasi, o jom sau pačioms reikia išsidėlioti, kaip jos reaguoja, koks jų santykis su manim yra. Klausyk, bet ar nėra, kad tu kartais specialiai paprovokuoji to? Man atrodo, kartais, gal tiesiog būsiu atviras, pasakysiu taip. Kiekvieną kartą, kai skaitau tavo kažkokią antraštę, man atrodo, kad tu mėgsti specialiai paprovokuoti, paaštrinti, kaip uždėti ant tam tikro patiekalo aštrių pipiriukų, tam, kad žmogus nusteptų ir įsidėmėtų tą dalyką. Kad tu specialiai provokuoji žmonės piktiems komentarams, pats kaltais piktais pasakydamas, ne piktiems, gal aštriems, atviriems, kad jie nusinuogintų ir nelinksėtų pritariamai galvą arba būtų nustebę, o dar ir sureaguotų. Aš žmonės provokuoju reakcijai. Reakcijai nebūtinai piktai, tačiau dažnai tai būna ir pikta. Kai mes kalbame, iš to nauda, pasakyk, pavyzdžiui, gal tu nori savo reitingą didintis tuom, ar galima ir taip padinti, kad straipsnį skaitytų. Pirmiausia, pažiūrėkim tokį dalyką. Lygiai kaip, kai darai televizijos laidą, tai į anonsus visada dedi pačius aštriausius, pačius tokius dalykus, kur kabins. Nes anonsai yra laidos pakuotė, laidos viršelis. Kai aš darau žurnalą, lygiai taip pat mes dedam garsiausius vardus, stipriausius pasisakymus dedam ant viršelio, taip. Kad žmogus žurnalą nusipirktų. Kai žmogus atsidarinėja portalą, ten yra begalės visko. Ir tu turi pusę sekundės, kad užkabintum jo dėmesį. Netgi jeigu ten parašyta mano pavardė, kuri irgi yra pakuotės dalis. Daugelis žmonių sako, kodėl tu visą laiką, kodėl tavo pavardę rašo jau antraštėje. Nes mano pavardė dažniausiai būna užkalnis taškas ir toliau antraštės pavadinimas. Užkalnis pasakė, šitas restoranas šūdas. Jo, arba užkalnis rado kažką tai, arba pametė, arba jį išvarė iš kažkur, dar toliau. Tai yra pakuotės dalis, todėl kad leidėjai portalai puikiai žino, kad jeigu užkalnis yra antraštėje, tai straipsnis bus geriau atsidaromas. Mhm. Bet aš nesivaržau jau su kitais, aš varžausi su savim. Todėl man neužtenka parašyti, kad užkalnis, kad aš čia esu. Tu nori, kad... Aš noriu pasakyti, kodėlgi jiems verta skaityti tą straipsnį. Ir taip antraštė yra pakuotė. Būna aštriai, bet čia laukinti net geito, žinai, kur užkalnis mano, kad visi lietuviai neturi skonio, žinai. Pavyzdžiui, nu tai kaip pavyzdys, ar ne? Mm. Nes man atrodo, kad tai sulaukia tik tai tokio heito, nes realiai tavo publika, tai yra intelektualigi, faina hebra. Aš esu tavo publika. Ir aš skaitau, žinai, ir žurnalą, ir žasis, kai tik tai atsirado, iš viso čia buvo vienintelis kelrodis. Mm. Žinai, ar tavęs neatbaido tas truputėlį neigiamas emocijos skleidžiamas iš žmonių? Aš su tuo įpratau gyventi, bet aš, žinai, tau duosiu labai gerą pavyzdį iš tiesiog vakarykštės patirties. Aš buvau
peržiūrėjau naujo Emilio Vėlyvio filmo Piktųjų karta. Ir aš Emilį labai gerai pažįstu, ta prasme, aš jį pažįstu jau senokai. Ir jisai yra labai intelektualus, labai jautrus, labai gilus žmogus. Tačiau pažiūrėk, kad kiek daugelis žmonių asocijuoja jo filmus, jie jį žiūri kaip į tokį kinematografo marozą, žinai, kur keikiasi, daužo snukius ir daug visokios šlikštybės. Tai man atrodo, kad aš esu publicistikos Emilis Vėlyvis. Man atsitiko taip, arba aš pasirinkau taip daryti, kai aš 2011 metais grįžau iš Britanijos, aš lyg ir netyčiom savo išsipjoviau tokį vaidmenį. Tais laikais tokio provokatyvaus, agresyvaus, galbūt net šnekėjimo, mainstreaminiai publicistikoje nebuvo. Tai gyveno kažkur tai blogose, žinai, va toks skaitėsi čia. Čia taip jaunimas šituo užsiminėja, bet rimti apžvalgininkai, kurie turi didelės cirkuliacijas, kurie ten surenka dešimtis ir šimtus tūkstančių peržiūrų, tai jie taip nesielgia. Jie turi turėti kitokią kalbą ir kitaip rašyti. Aš buvau išmokęs per 16 metų iš angliškos žiniasklaidos. Angliška žiniasklaida yra žiauriai agresyvi. Jinai yra labai agresyvi, jinai yra labai negailestinga. Ir žmonės, kurie, pavyzdžiui, žino tokius autorius kaip Jeremy Clarksonas, kuris Top Gear darė, jisai dar ir rašo kiekvieną sekmadienį, bent jau turėdavo anksčiau skilti vienam iš didžiųjų laikraščių. Ir ten jos skiltis būdavo tokios, kad Lietuvoj tokių net nepadarytum. Kaip pavyzdžiui, jisai sugebėjo parašyti, jisai buvo labai pasipiktinęs tuo, kaip lietai Londone daro gatvių remontus. Kad uždaro gatvę, krapštosi kažkur tai ir uždaryta savaičių savaitėm. Sako, jisai, aš norėčiau surinkti tuos žmonės, kurie ten dirba ir paskui juos sušaudyti, jų vaikų ir šeimų akivaizdoje, reiškia gatvėj. Jisai gavo daug nusiskundimų, laikraštis gavo daug nusiskundimų, bet nepaisant to, tai buvo išspausdinta. Aš buvau iš to... Bet jį ir išmetė iš Top Gear, aš kiek atsimenu, už jo visus nacistinius ten kažkokius išsireiškimus, seksistinius, nacistinius, nežinau, nu, čia ne, taip grubiai sakau, bet... Čia ne visai taip, bet... Ultra labai kaip čia tokio, ultra nuomonė jo buvo labai, ne? Su Top Gear'u buvo taip, kad buvo labai gera reitinginė laida, bet BBC, kuri pirko šitą laidą iš jo prodiuserinės kompanijos, pamatė, kad nu, balansas išeina toksai, kad iš tikrųjų daugiau bėdos negu naudos. Mes dažnai nelabai teisingai įsivaizduojam, mes galvojam, kad tai, jeigu tai yra labai populiaru ir parduodama visame pasaulyje, tai yra ir naudinga. Labai, labai naudinga pačiam kanalui. Ne visiškai taip. Kanalas turėjo ir daug bėdos. Tai vat grįžkim prie tavęs tada. Ar tai naudinga tau? Nes žmonės klausia. Ir dekcimaga kažkokia. Dėl ko tu erzini visuomenę su savo nesumoningais išsireiškimais? Ar tu darai tai specialiai, kad žmonės nekestų tavęs? Ne, neapykantos aš neieškau. Ir tai, man atrodo, tai net nėra neapykanta. Tai yra reakcija į personažą. Vat būtent. Tai žmoja klausia gailė, tavęs ilgas intro yra, bet aš esmė. Ar nebavargsti pats nuo šio savo personažo, jos klausimas yra? Galima sakyti taip, bet nu, pats ir nuo gyvenimo kažkiek pavargsti. Ta prasme. Ar norėčiau viską išmesti ir būti kitoks? Ne, tikriausiai nenorėčiau. Man jau gal ir vėlu būtų, nu, šiaip man 51 dabar. Man bus kitą mėnesį 52 metai. Man ir nesinorėtų. Taip pavargštu, bet aš nuo daugelio dalykų, visi geri dalykai, kurie sukuria turinį, aš kaip ir tu, kaip ir daugelio žmonių, kurie sėdi prieš tave ant šitos kėdės, yra turinio kūrėjai. Ir turinio kūrimas yra sunkus dalykas. Tai yra dalykas, kuris reikalauja energijos, kuris išgrėžia, kuris išvargina, kur turi kiekvieną kartą stebinti, kur turi galvoti kiekvieną kartą, ar aš negalėčiau nu, tiesiog
Tiesiog kažką tai taip po biškį daryti ir nesidraskyti ir negalvot kažko tai naujo. Bet visi mes norim būti lovable, žinai, visi mes norim būti, mes visi norim patikti, būti mylimi, žinomi ir skaitomi dėl to, kad, nu, kaip žinai, kaip būtų, o kaip faina, užkalnis, žiūrėkit, ir vėl kažką parašė mielo, užkalnis, gėtame sode, ragavau, Kurasanas, žinai, skaito visi, žinai, tu viską teisingai rodo. Sakai, mes visi norim būti mylimi, aišku, noras patikti yra vienas iš didžiųjų bazinių variklių apskritai mums visiems, kiekvienam individui, visi nori būti aktualus, nori patikti. Yra keistas dalykas, bet žmonės, kurie ateina pas mane dėl agresijos, kurie ateina pas mane dėl kažkokio tai, dėl provokacijų. Yra visai kiti žmonės negu tie, kurie ateina pas mane gal ne dėl tų kruasanų saulutai, bet dėl visai kitų dalykų. Pavyzdžiui, mano kelionių rašymai, kurie yra ir jautrus, ir ten tokios kažkokios provokacijos nėra, ten labai daug to feel good'o, va, tokio kažkokio tai, kaip ir beje daugelyje žurnalo mano tekstų, kuriuos aš pats irgi rašau. Ten šito yra daug, bet žmonės į tai kreipia dėmesį vieni žmonės, o kiti žmonės kreipia dėmesį į kitus dalykus. Aš tau duosiu pavyzdį. Žmonės sako, pavyzdžiui, ir tai yra tiesiog netgi statistika. Žmonės sako apie mane, užkalnis vaikšto į restoranus ir jam visą laiką viskas nepatinka. Jis eina ir suvartinėja visus. Statistika yra tokia, kad pas mane yra teigiamų apžvalgų 7 kartus daugiau negu neigiamų. Ta prasme, tų neigiamų apžvalgų, vadinamų suvartimų, jeigu mes jos galim taip pavadinti, būna per metus gal kokios 6-7. Bet kadangi tu suvartėjai, visi nori eiti, pažiūrėti, paskaityti būtent, kam čia tai blogai sekasi, dėl to jos būna matomesnės, jos įsimintinesnės. Jos yra įsimintino. Žmonėm patinka snukdaužis, žmonėms patinka, kai kažką tai suvarinėja. Ir žmonės įsimena tuos dalykus. Tuo tarpu, kai yra parašyta iš teigiamos pusės ir kai aš įdedu, man atrodo, kad daug gana energijos ir man taip atrodo, kad sekasi gana, aprašyti tai, kas yra faina, aprašyti tai, kas yra nauja. Ir aš, pavyzdžiui, turiu tokį, nu, labai tokį nusistatymą, aš labai noriu, kad Lietuvoj restoranams sektųsi, aš norėčiau, kad lietuviai būtų daugiau kosmopolitiniai, daugiau vaikščiotų out kažkur, tai daugiau pažintų ten naujų skonių ir visko. Tai į tai kreipia dėmesį, bet kreipia skirtingi žmonės. Tai aš dirbu kelioms skirtingoms auditorijoms. Išdrįsk atverti duris į paslapčių kupiną malonumų pasaulį. Surišimai, dominavimas, disciplina, nuolankumas, sadomazo. Viskas tam, kad tu perkeltum savo malonumų lygį į kitą levelį. Fantazijos.lt. Nenustokite žaisti. Daug kalbam apie tai, kad čia, ten, Lietuvoj, žinai, paminėt, tai reiškia, kad tu visą laiką vis palygini su užsieniu. Tu 16 metų pragyvenai Anglijoje, ne? Taip. Ir kiek laiko tu pradirbai BBC? Tai tuos 16 su pusė ir pradirbau. Tu nuo 16 metų įsidarbinai? Ne, aš įsidarbinau, aš nuvažiavau, kai man buvo 24 metai, tik tai suėję. Ir aš išvažiavau iš Anglijos, kai man buvo ėjo 41 mano gyvenimo metai. Papasakok, čia, manau, daugelio žmonių svajonė yra įsidarbinti pasaulinio lygio kažkokiam tai darbe, žinai, iš Lietuvos. Kaip įmanoma patekti į BBC? Ten buvo gana reta galimybė, kai žmogus, kuris dirbo BBC monitoringo tarnyboje, tai yra žiniasklaidos stebėjimo tarnyboje, nuo 1953 metų lietuvis išėjo į pensiją. Jam reikėjo kažkuo tai pakeisti. BBC tos dalykus daro paprastai, įdėjo skelbimą į Lietuvos rytą. Tada buvo, visi skaitė popierinius laikraščius. Interneto kaip po tokio beveik, ne, dar praktiškai visai nebuvo. Aš išvažiavau 95 metais, o tas skelbimas buvo 93, tai tie ratai labai labai lietai sukosi, samdymo tie ratai. Ten reikėjo
pateiki dokumentus, praeini testus kažkokius tai parašai, paskui... Pokalbis kažkoks, ne? Pokalbis jau čia gale. Ok. Čia ten buvo keli... Tikrino, ar tu ne KGB šnipas tipo, ką? Aš manau, kad tikrino, todėl, kad šitas darbas yra susijęs su žvalgyba labai tiesiogiai, tai yra vadinama atvirų šaltinių žvalgyba. Tik tai tie, kad mes neužsiimam šnipinėjimu, bet pagrindinė klientūra mūsų buvo Britanijos ir Jungtinių Amerikos valstijų valstybinės įstaigos, kurioms yra ne tiek svarbu žinoti, kaip kas vyksta tose kitose šalyse, bet ką žmonės galvoja ten gyvenantis išplauti smegenų iš savo žiniasklaidos. Lietuva buvo, aš dar kartą priminsiu, kai mane pradėjo samdyti, buvo 93 metai. Kai mane pradėjo samdyti, Lietuvoje dar buvo okupacinė Rusijos kariuomenė. Tai yra tie lito įvedimo ir kariuomenės išvedimo metai. Ir dėl to paskui Baltijos šalių skyrius, aš jau ir uždariau, aš paskui pasidariau jų vadovas, bet aš juos turėjau uždaryti ir uždarinėjau su dideliu džiaugsmu, todėl kad tai buvo kaip kokybės ženklas. Nes BBC, kaip ir Jungtinių valstijų atvirų šaltinių žvalgyba, stebi tik tai disfunkcinės šalis, kuriuose nėra demokratijos, kuriuose nėra laisvos spaudos, arba kažkas tai yra smarkiai blogai. O Lietuva ir Baltijos šalis jau apie 2000 metus buvo nustotos tokiom laikyti. Klausyk, bet kaip Anglijoje tau sekėsi? Galima būtų taip sakyti, kad išvažiavęs tais metais, tarkim, 2003-ais, kildamas karjeros laiptais, tu jau rimtus pinigus uždirbinėjai. Svarstei savo karjerą statyti dabar tik tai Anglijoje? Ne, žinai, labai pasikeitė tas laikas nuo to, kada aš išvažiavau. Ir nuo tų 2011 metų, kai aš grįžau iš Anglijos. Tai yra absoliučiai dvi skirtingos teritorijos. Kai aš išvažinėjau 1993 metais, aš bijau pasakyti netiksliai, bet pasakysiu taip apytiksliai. 95 atsiprašau metais, kai išvažinėjau. Mano atlyginimas litais išvertus sudarė, man atrodo, apie 9000 litų per mėnesį, o Lietuvoje tais metais, tu gal pasižiūrėk, bet man atrodo, kad geras atlyginimas buvo apie 2-300 litų per mėnesį. Aš žinau, kad kažkas tai kažkoks pažįstamas uždirbinėjo 600 ir visi sakė, kad jam jau gyvenime viskas pasisekė. Tu buvai mėgėjęs stumti šiek tiek ant juodus darbus dirbančių emigrantų. Kodėl tai jie tapo tavo taikiniu? Tu žinai, man netrodo, kad aš ant jų stūmiau, jo labiau, kad aš pats esu dirbęs gyvenime įvairių darbų. Aš kai buvau jaunas, dirbau batų fabrike, dirbau net prie konvejerio. Aš lygi šiol galiu visai neblogai pagaminti batus. Man atrodo, kad aš stūmiau ne ant žmonių pagal jų darbą, bet labiau pagal jų kažkokį tai požiūrį į gyvenimą. Ir ta prasme, kaip pavyzdžiui, žmogus kažkoks tai marozas ar budulius, ten šneka arba spjaudo arba dar kažką. Nu, tu juk nelabai galvoji apie tai, kokį jisai darbą dirba. Tu galvoji apie jo elgesį ir santykį su gyvenimu. O tikrai aš neturiu, dar ir nemanau, kad yra juodų ar baltų darbų. Ta prasme, visi darbai reikalingi ir man atrodo, kad... Nes nuoskauda kažkoks gėdis jaučia. Norėčiau jums snukį išvanoti gerai, kad stumėt ant emigrantų. Lohas. Ir dar aš nemanau, kad aš stumiu ant emigrantų, bet jeigu žmogui taip atrodo, jam taip gali atrodyti, gal jisai jaučia kažkokią tai vidinę savo subiniai nuoskaudą, gal jisai jaučiasi apskritai neįvertintas ar panašiai, ir jam reikia kažkokio tai gyvenime tokio taikinio, kažką tai apkaltinti dėl to, kad jisai blogai jaučiasi. Kaip aš galėčiau stumti ant emigrantų, jeigu aš pats esu šitą duoną valgęs beveik 17 metų.
Žmogus nuoskaudą, matai, pajuto kažkokią, bet... Nu, pajuto, bet aš, ne, žinai, aš negaliu, kaip psichologai sako, aš negaliu būti atsakingas už kitų žmonių, žinai, už kitų savijautą. Žmonių nuoskaudas ir savijautą jo. Važiuojam dar prie tokio vieno klausimo, kurį mums uždavė švyturio nealkoholinis mūsų komandos dalis, dar, kaip čia taip, komandos narys. Apie Anglijos gyvenimą, sako, išmanai daug, todėl klausė švyturys. Jeigu būtum karalius Karolis III, ar perdotum sostą savo įpėdiniui? Oi, tikriausiai perduočiau, ypatingai aš save, jeigu įsivaizduoju... Monarchu? Ne, 73 metų žmogumi. Tai ta prasme, ir turi galimybę jau eiti gal ilsėtis ir užsiimti tuo, ko Karolis III labai mėgsta užsiminėti. Tai yra, jisai mėgsta sodininkystę, mėgsta ekologiją, mėgsta bendrauti su augalais visokiais. O dabar žmogus, būdamas 73 metų, gavo didžiulį darbą. Darbą, ta prasme, iki gyvenimo galo. Tačiau aš nemanau, kad jisai galėjo perduoti realiai šitą dalyką, todėl kad čia, aš sakau, čia ne Eurovizijos konkursas, kad tu atsisakai kažkieno tai naudai savo vietos. Tu gauni pareigas ir be rimtų priežasčių tau nieks net nesvarsto tokio dalyko. Atsitraukimo. Jo. Buvo tokių klausimų, kad... Kai tik grįžai į Lietuvą, tapai aštriu apžvalgininku ir tau sekėsi puikiai. Dabar tau sekasi per pus blogiau. Kristijonas klausė, kaip atsimenu, sekėjai turėjai gal dvigubai daugiau. Tai kas jūsų populiarumą taip lėmė, kad jų nukrito net per pusę? Kaip manot, gal reikėtų pakeisti jūsų kryptį? Man yra keistas klausimas apie tai, kodėl krito mano populiarumas, nes aš nesijaučiu, kad jisai būtų kritęs. Aš jaučiuosi, kad aš neturiu laiko aptarnauti apskritai visus... Visus norinčius kalbėtis ir visus turinčius kažką tai, norinčius kažką tai iš manęs gauti, ar interviu, ar tekstą, ar panašius dalykus. O daug kas nori, kad tu atvažiuotum pas juos į restoraną, kaip taip jau padaryti apžvalgą, išragauti maistą. Jo. Dažnas labai atvejs. Pakankamai dažnas atvejis. Nes, kai skaitau, kad tai savo tekstus, taip, aš pagaliau atvažiavau į jūsų visus siūstą, tai žinai būna... Ai, ne, tai čia būna, čia mes skirkim du dalykus. Yra vienas, kai žmonės patys restorano savininkai baisiai nori, nes jie įsivaizduoja, kad tai jiems bus kažkokia tai reklama ar naujas žinomumas. Kas kartais ir atsitinka, tik tai aš važiuoju pats, o ne tada, kai jie užkviečia. Kai kuriuose miestuose, kur aš būnu nedažnai, aš taip tikrai parašau, aš prašau publikos rekomendacijų ir paaiškinimų. Ir kai kur būna tikrai matosi, kad yra kultinės vietos, kurias labai daug kas rekomenduoja ir ypatingai, jeigu žmonės dar gali paaiškinti, kas ten yra faina, tai taip tikrai yra verta nuvažiuoti. Marius klausė tavęs, kada ir kodėl sugalvojai, kad esi maisto ekspertas? Tikriausiai sugalvojau, dabar aš taip galvoju, prieš kokius 15, gal 14 metų ar panašiai. Aš taip nesėdėjau ir negalvojau, kad aš esu ar aš nesu maisto ekspertas. Kažkada, dar gyvendamas Anglijoje, aš turėjau tinklaraštį, blogą. Ir vieną kartą atostogaudamas Nidoje parašiau kelias istorijas apie Nidos restoranus. Kelias. Ir aš pasižiūrėjau, jų buvo fantastiškas susiskaitimas. Ta prasme, juos labai gerai skaitė tas apžvalgas. Aš niekada negalvojau apie save kaip apie, kad aš galiu šituo užsiimti kaip kritikai. Aš pagalvojau, kad taip, visai yra niša. O kadangi aš pakankamai daug keliavau po pasaulį ir važinėdavau su komandiruotėm ir šiaip valgymas restorane buvo mano didelė gyvenimo dalis, gal kai kuriais atvejais net per didelė, tai aš įvairių virtuvių ir restoranų buvau pakankamai daug gyvenime matęs ir šitą dalyką pradedi suvokti, pradedi žinoti,
daug bandydamas ir daug žiūrėdamas. Klausiu tave žmonės, ar yra restorano, kuriuose esi nepageidaujamas? Esi kažkur buvęs neįleistas, pavyzdžiui, ir čia užkalnio neaptarnaujam, atsiprašom. Atsiprašau labai, kur padavėja gal gražiai prie... Aš labai atsiprašau, Andriau, mūsų vadovas nenori, kad jūs čia valgytumėte. Yra tie patys keli restoranai, aš nežinau, ar jie jau atsinaujino lipdukus, bet tai buvo daugiau negu prieš 10 metų. Vienas restoranų savininkas Vilniuje nusprendė, kad užkalnis yra nepageidaujamas. Kokio čia? Vienas, kuris tas geldeles daro, aš neprisimenu, Rene, vat, tas restoranas ir tas pats žmogus turi Bet prie Portobello ten. Nesmė, o esi buvęs visgi? Ne, tai aš buvau iki tol buvęs, bet aš nesiveržiu. Jeigu jam nepatinka, jeigu jam nesinori, kitas buvo dalykas, kad jisai iš to norėjo tam tikrą reklamą pasidaryti. Jisai pasidarė tos pavyko, man atrodo, lipdukus. Ne? Jo, man atrodo, kelios žiniasklaidos priemonės iš to padarė istoriją, tai buvo visai įdomu, kad užkalnio vėl neįleidžia. Bet kaip big tu esi, jeigu netgi restoranai jau bijo tave įsileisti, žinai, kad tik tai... Aš nemanau, kad jisai bijo. Aš žiūriu iš tos perspektyvos. Jo, bet... Nes ten restoranas geras, maistas, skanus, alus, puikus, viskas ten cool, bet kritikos, reiškia, bijai. Arba tiesiog visi tave liaupsino ir norėjo, kad tu ateitum, o aš žaisiu prieš srovę ir na, mum čia nereikia. Kiti gal norėjo... Buvo vienas restoranas, kurio aš neminėsiu, todėl, kad, nu, nenoriu, žmonės buvo siūlę pakankamai didelius pinigus už tai, kad padaryti ir galbūt net suslaptu kažkokio tai filmavimo, kad mes pastatysim kamerytę, taip čia atrodys lyg čia mūsų saugumo kamera, bet iš tikrųjų taip ir paskui galėsim parodyti iš to padaryti viralinį video, kad, reiškia, ateina užkalnis ir iššoka labai piktas šefas, ir jisai ten rėkdamas vos ir ten mojuodamas ten šefo peiliu, ten rėkia, eiktų naišę, pas mane tik tai normalų žmonės ateina, ta prasme, o tu čia kiaulė nevalgysi, ta prasme, aš per daug gerbiu savo klientus, kad čia jie galėtų, ir, nu ir aš tada pagalvojau, kad gal būtų ir visai įdomu, bet pagalvojau, kad mano apžvalgos yra ne apie tai. Man dar siūlė daryti vieną tokią laidą ir ėmė pavyzdžių, yra tokia ukrainietiška gastronomijos Janutinė, reiškia. Jinai daro visai kitaip apžvalgas. Jinai daro apžvalgas taip. Jinai atvažiuoja su filmavimo grupė į restoraną. Ir Ukrainoje, aš nežinau, ar tebėra ta laida, gal jie dabar turi kitų reikalų Ukrainoje šiaip jau. Bet laida būdavo tokia, kad žmonės atvažiuoja filmavimo grupė į restoraną. Netikėtai, ne? Jo, netikėtai, su kamerom ant pečių, su keliom kamerom. Ir, reiškia, veržiasi ta moteris į restoraną, bet jinai veržiasi iš karto į virtuvę. Kaip inspekcija, ne? Į virtuvę pradeda ten daužyti, paskui ją varo kamerą, jinai pradeda daužyti puodus, pradeda žiūrėti, čia maždaug švaru, čia švaru, pradeda tenai samčiais barškinti ir taip toliau. O jeigu jos neįsileidžia, tai jinai vis tiek padaro šou gatvėje. Jis, reiškia, stovi ten su moneta, barškina į stiklą, reiškia, reikia, kad įleiskit, bando tampyti ten tas duris ir viskas šitas yra filmuojama ir iš to toksai, nu, toksai balagano ir agresijos šou. Siūlė tau tokį daryti? Jo, buvo, kad man, buvo Lietuvoje, kas buvo sugalvoję tą dalyką. Kodėl ne? Nu, kad čia nelabai mano žanras, žinai. Kaip vertini savo koldūnus? Valgai tarp kitko jos pats? Valgau, jo. Kada paskutinį kartą valgai savo koldūnus? Manau, prieš porą savaičių. Aš stengiuosi ne per daug valgyti koldūnų, todėl kad koldūnai yra gana kaloringas dalykas dėl... Miltai sumesyta ir gretina. Miltai, iš esmės, jo. Tai miltai, kvietiniai miltai, tai gal yra tai, ką reikėtų vartoti saikingai. Kodėl koldūnai? Kodėl koldūnai? Todėl, kad tai yra, ko gero, vienas populiariausių tokių šaldytų produktų. Šaldytų tai reiškia, kad jį galima pardavinėti labai plačiai. Tai yra labai populiarus dalykas. Tai yra dalykas, kurį aš manau, kad išmanau.
bent jau, kad galėjau pakankamai su gamintojo technologai sukurti tuos receptus. Gerai iš jų uždirbi? Normaliai. Kas yra normaliai? Pasakykim taip, kad per mėnesį galbūt keletą minimalių atlyginimų. Mhm. Tai neblogai visai? Na. Metinis revenue gaunasi geras? Nu, gaunasi jau. Jonas rašo, tamsta veidas užima daugiau vietos ant pakelio, nei koldūnai. Nu, koldūnai yra pakelio viduje, veidas yra ant viršelio. Turiu meni, tavo veido padėjus, koldūnais nepaslėptum, tiek yra koldūnų mums padėjo. Ne, tai man šitas dalykas, man atrodo, kaip tik yra gerai. Tai reiškia, kad būtent mano veidas tuos koldūnus ir parduoda. Žinai, jeigu mano veidas būtų toks atgrasus ir taip simbolizuotų kažką, tai vargu ar apskritai įdėtų ant pakelio, o jeigu ką, tai padarytų mažą, žinai, kad... Nu, tu esi maisto kokybės, manau, simbolis. Esi toks maisto kokybės ženkliukas. Aš tave taip vertinu, gerai? Gerai. Ir ačiū tau, taip prasme. Reikia daugiau tokių žmonių kaip tu. Ar tu norėtum susiremti, pavyzdžiui, koldūnų mūšyje, kas daugiau parduos koldūnų? Petras Gražulis ar Andrius Užkalnis? Aš nežinau, ar Petras Gražulis pardavinėja koldūnus. Apie Petrą Gražulį jau daug metų kalbama, kad jisai yra savininkas ar kažkaip tai sako, kad siejamas su ta gamykla, kurioje gaminami Užkalnio koldūnai, Judeksu, Kaune, Aleksote. Aš nemačiau jokių įrodymų ir aš jų ieškojau, kad jisai būtų kažkaip tai su jais susijęs. Ir jeigu apie kažką tai sakoma labai daug metų, kad jisai yra siejamas, bet niekas nepamatė jokių įrodymų. Žinai, Lietuva yra mažas kraštas, žmonės yra daug kas su daug kuo siejama. Jeigu tai būtų probleminis atvejis, kaip sakykim, su vienu Kauno gamintoju, kuris turi neatsakytų klausimų apie verslus Rusijoje, ir tai nesiejamas, tai yra konkrečiai įrodyti aiškus dalykai, tai man būtų problematiška. Bet čia yra tokie tvirtinimai ir siejimai. Ir žinai, man Petro Gražulio politinės pažiūros nėra nei artimos, nei kažkaip tai yra mano. Aš esu jį turėjęs porą kartų savo laidose. Man jisai pasirodė vienas iš įdomių pašnekovų. Jisai man pasirodė įdomi jo praeitis ir įdomus jo požiūriai. Tai nereiškia, kad aš jį palaikau. O su koldūnais, tai nu, aš nesusiečiau šito dalyko. Minėjai, kad tu jau daug metų vaikštai pas psichoterapeutą. Mhm. Na? Kiek jau iš jūsų? 9? 89, matėjau. Kodėl tu tai darai? Nu, esu sudėtingas personažas, matyt, žinai. Mano galvoje yra daug visko. Man buvo... Daug visko, ką tai reiškia? Neigiamos mintis, depresija, tikriausiai, suicidas? Suicido tikriausiai tokio, bent jau aš neprisimenu. Gal ir su atmintim problemos, kad aš neprisimenu. Daug dėl, kad... Ne, iš tikrųjų esu tikriausiai iš dalies menininkas. Menininkai turi sudėtingą santykį su aplinka. Aš irgi turiu pakankamai sudėtingą santykį su aplinka, su savęs vertinimu, su tuo pačiu heitu santyki, su... Išoriniu heitu, ar savęs? Išoriniu, tikriausiai išoriniu. Bet išorinis heitas netrunka persiduoti ir į vidų. Tai visą laiką vis klausimas tavo būna kažkoks kitoks, ar ne? Tai nėra, kad tu bandai per 9 metus išspręsti vieną ir tą pačią problemą kažkiek. Ir taip ir ne. Tikriausiai vis tiek yra... Mes visi gyvename pasaulyje, kur mes galvojame, ar mes esame pakankami ir ar mes esame pakankamai geri, ar mes norim patikti sau, ar mes norim patikti kitiems.
O kaip mes su tavim jau aptarėm šitoj laidoj, su patikimu kitiems pas mane yra įvairių niuansų ir įvairių aspektų. Todėl tikriausiai vienas iš pagrindinių dalykų tai yra treniruotis ir mokytis, būti patenkintų savim. Tai čia teoriškai toksai jau darbas su treneriu gaunasi, darbas su psichoterapeutu? Bent jau ta psichoterapija, kurią aš lankau, tai yra taip. Tai labiausiai yra treniravimas, nes tai nėra žmonės nelabai... Žmonės gal nelabai įsivaizduoja. Žmonės įsivaizduoja, kad ateini pas psichoterapeutą, pasipasakoji, kaip jautiesi, ir jisai tau sako, kad va čia tu neteisingai pasakėjai ir turėtum nesijausti taip, o turėtum jaustis kitaip. Iš tikrųjų, tai ne. Tai labiau yra įgalinimas pasižiūrėti į save, suprasti, kodėl aš elgiausi taip, o ne kitaip, kodėl mano reakcijos buvo tokios, o ne kitokios. Aš, sakykime, taip prieš gal kokį 10 metų buvau žymiai labiau kompleksuotas ir nervingesnis asmuo, negu esu dabar. Tai net verta profilaktiškai reiškia lankytis? Aš manau, kad kiekvienam nepakenktų nueiti ir pasišnekėti ir pagalvoti, ypatingai jau tokiam brandesniam amžiui kaip mūsų su tavim. O kaip atskirti ir suvokti, kaip pavyzdžiui pamatyti arba suprasti tą liniją arba momentą arba peržengtas lenkstį, kai jau reikėtų profesionalo pagalbos, kad tu jau pats su savim nebegalit sudylinti, kada visgi tai ir verta daryti? Jeigu pagalvoji, tai ir verta? Aš manyčiau, kad jeigu yra labai daug neatsakytų klausimų, arba jeigu aplinkui yra požymiai, tai kaip, pavyzdžiui, pradeda birėti santykiai, jeigu pradedi matyti, kad su tavim žmonėms yra vis sunkiau bendrauti ir tu prarandi draugus. Jeigu, kas yra labai dažnai mūsų industrijoje, kas pasitaiko, kad pradedi kreiptis į kitokias medžiagas į save pilti. Alkoholis ir narkotikai pagrindė. Aš pats nerūkau, anksčiau rūkydavau, bet ta prasme tai nebuvo problema. Bet tau tekė susidūrus su alkoholiu, narkotikais tam, kad numušti savo mintis, paskęsti niekur. Be abejo, taip. Be abejo, taip, absoliučiai, ta prasme su šitais dalykais. Aš ne dėl to pradėjau psichoterapiją, bet su šitais dalykais taip, aš esu susidūręs, kaip ir mes. Daugiausia tai yra, kaip žmonės pradeda tai vartoti, kad šiek tiek pakeistų sąmonę. Kai mes jaučiam stresą, kad mes jaučiam, kad mes einam kažkur, tai esam ten, iš kur mes negalim pabėgti, tai tie dalykai, tos medžiagos, psichoaktyvios, jos mus perkelia truputėlį į kitą būklę ir tada trumpam pasidaro lengviau. Problema su tuo, kad lengviau pasidaro trumpam, o blogos pasekmės būna labai ilgam. Alina klausia tavęs, ko labiausiai bijote gyvenime? Nu, aš net nežinau, aš tik... ko aš bijau gyvenime? Galiu pasakyti, ko neįmanoma išmokti ir praradus neįmanoma atgauti, tai yra smalsumo ir domėjimuose. Man kartais būna nežmoniškai gaila žmonių ir tiesiog taip nejaukiai pasijuntu, kai žmonėm niekas nerūpi ir niekas neįdomu ir jie nieko nenori. To tu labiausiai bijai? Aš bijau, kad tik man taip neatsitiktų. Aš nežinau, nuo ko. Aš neturiu jokių prielaidų, kad man taip galėtų arba turėtų atsitikti. Bet tiesiog aš įsivaizduoju, tai būtų labai baisu. Apatijos. Sėdėčiau kaip grybas ir man niekas neįdomu. Aš neturiu apie ką rašyti. Manęs klausia, kur tu norėtum nuvažiuoti arba kur tu norėtum pagyvėti. Aš nežinau. Man būtų labai, labai baisu, jeigu taip atsitiktų. Bet tai vėlgi, klausimas buvo, ko labiausiai bijai gyvenime. Tai dabar pasirodys, kad aš apie tai sėdžiu ir galvoju. Iš tikrųjų, pagalvoju apie tai pirmą kartą, kai tu man uždavi ko šitą klausimą. Jo. Tai nėra mirties baime, pavyzdžiui. Senatvės baime. Oi ne, senatvė jinai yra visą laiką su mumis, jinai po truputėlį ateina. Aišku, nebūtų malonu per greitai pasiekti tą situaciją, kur kūnas jau tiek sugenda,
kad nebegali pats savimi pasirūpinti, kad pasidarai naštą kitiems. Šito tikrai nelabai norėčiau. O našta gali būti kas? Antrai pusėj savo vaikams, nes tavo antra pusė yra praktiškai dvigubai už tave jaunesnė. 23 metai jūs skiria. Mūsų skiria, jo. Smagu, kaip žiūrėt, kaip jaunimas juda. Smagu žiūrėt, kaip jaunimas juda. Ne, o kaip jinai čia taip lengvai iš lovos atsistoja? Nu, aš jokauju, iš tikrųjų, žinai, turiu minį, koks jausmas būti... Aš manau, man lygiai taip pat įdomu, kai galbūt ir ją įdomu, todėl kad tai yra skirtingos patirtis, skirtingi kontekstai. Netgi, pavyzdžiui, tą pačią Lietuvą, Lietuvos televizijoje buvusius šou arba dar kažką, tai mes prisimenam visiškai skirtingai. Ta prasme, tai yra, mes nežiūrėjom tų pačių dalykų, mes nežiūrėjom tų pačių serialų anksčiau kažkada. Tas yra, man yra įdomu, būtų labai egoistinis dalykas, kad vienas iš būdų senti lėčiau, bet tai nebuvo toks tikslas. Tai yra daugiau laiko praleisti su žmonėm, kurie yra jaunesni už tave. Ir sakoma, kad iš tikrųjų žmonės kai kuriuose profesijose, pavyzdžiui, dėstymo profesijose, universitetuose arba žmonės, kurie yra jaunimo tarpe. Orkestrų dirigentai netgi. Daugelis žmonių orkestre yra žymiai jaunesni už tuos, kurie diriguoja, bet tai padeda tikriausiai nesugrybėti ir taikyti savo truputėlį kitus standartus. Su Fausta jūs apskritai susipažinot, graži tokia jūsų meilės istorija, jinai iš tavęs ėmė interviu Pilies gatvėje. Taip, Pilies gatvės kofeinė. Ar atsimeni tą dieną? Taip, labai gerai atsimenu. Kaip ten viskas buvo papasakoti? Aš atsimenu... Meilė iš pirmo žvilgsnio? Žinai, tu nežinai... Ne, taip nebuvo. Čia filmuose tokie dalykai buvo. Bet buvo susidomėjimas iš tikrųjų iš karto. Bet man buvo... Man padarė labai didelį įspūdį, kad jinai buvo netipiškai gerai pasiruošusi pokalbiui. Tai buvo interviu, jinai rašė tada muzikiniam vienam portalui ir jinai mane kalbino kaip šiaip žmogų ir mano santykį su muzika, nors aš nesu muzikantas ir nesu net labai muzikalus. Bet jos pasiruošimas buvo iš tikrųjų, nu, man tai buvo kažkas tiek dėmesio ir laiko skyrė, kad su manim šnekėtis, mes pradėjom tada šnekėtis ir niekada ir nenustojom. O tu dar su žmona nebuvo išsiskyręs? Ne. Ir kaip tas santykis vystosi? Jei buvo kiek 19 metų? Jei buvo ar 19, ar 20, taip tada. Santykis kaip vystosi iš tikrųjų naujas? Nes, sakykim taip, senas santykis nepasibaigęs, ar morališkai tu jau buvai kaip ir užrišęs? Ir čia mezgasi naujas. Kas viduje vyksta vyro viduje, galvoje? Buvę santykiai bent jau mano galvoje ir širdyje. Jau buvo mentališkai pasibaigę, o nauji santykiai, tai tu pat žinai, kaip jie mezgasi, tai yra, žinai, augantis susižavėjimas ir noras būti su kitu žmogumi ir suprasti, ir tada supranti, kad tam, kad galėtum būti su kitu žmogum, turi priimti gyvenime kažkokius tai sprendimus. Nes, žinai, labai sunku žmogumi pasitikėti. Naujas žmogus, jo šiaip labai sunku pasitikėti, nes tu nesupranti, ar jinai, tu jį patinki kaip asmenybė, kaip žmogus, kurio jinai, tarkim, nepažinojo prieš tai, ar tu jį patinki, kaip jinai įsivaizduoja tave iš kažkokio tai matymo arba skaitymo, žinai. Ir tas tai visą laiką yra, pasitikėjimą jo, užsibildinti. Tai visą laiką yra neatsakytas klausimas. Nu, tu nežinai, kodėl su tavim žmogus pradeda bendrauti, kodėl tu žmogui kitam esi įdomus. Aš buvau ramus dėl vieno dalyko, aš niekada neturėjau tiek pinigų, kad aš galvočiau, kad čia su manim dėl pinigų bendrauju.
Dėl koldūnų. Dėl, aš nežinau, ar tada jau buvo, gal buvo, gal buvo pati pradžia, bet ne, ne, nemanau, kad koldūnai buvo, ta, koldūnai buvo priežastis. Ne, supranti, niekas tau neduos sertifikato, kad kitas štai žmogus nori su manim būti, nes nu, tai, tai, tai ir o kaip tai. O kaip tu tai jauteisi? Nesijautei, kad su tavim dėl to, kad tu užkalnisi? Ne, nebuvo to tokio streso tau dėl to? Streso nebuvo. Galvojimo kokiosgi priežastis tikriausiai buvo, bet aš ir neradau tokio atsakymo. Ta prasme, man atrodo, kad jai su manim faina ir yra įdomu. Matai, tai, kad aš esu užkalnis, tai aš nuo šito nepabėgsiu. Aš ir esu užkalnis, aš kitoks ir nebūsiu. Tai aš su tuo ir gyvenu ir aš manau, kad tam tikra prasme ir mano draugė su tuo gyvena manimi, koks aš esu. Jinai ne tai, kad atėjo norėdama mane pakeisti kažkaip. Nors man teko, aš manau, kad teko pasikeisti labai smarkiai. Aš manau, kad taip, aš manau, kad mane pakeitė labai į teigiamą pusę. Aš manau, kad aš gavau nežmoniškai daug gero sau, aš gavau labai daug ir pamokų ir geresnį supratimą. Gal todėl, kad, žinai, vyrai šiaip sako, vėliau bręsta ir vėliau protą ateina. Žymiai. Žymiai, jo. Aš atsimenu, tau buvau rašęs, klausyk, dėl vieno straipsnio. Pas man buvo tik tai sūnus gimęs ir aš buvau perskaitęs tavo straipsnį, ant kiek yra vaikai sudėtinga ir kad mes renkamės savo kelionės, gyvenimą ir apskritai keliaudami su vaikais visur, kur būtų su jais, kad lengviau. Aš visiškai pritariau tam tavo straipsnį, bet aš atsimenu, tu taip dar sakysi, jo, tas straipsnis ir buvo mano paskutinis vinis į, kaip čia, į skirybų karstą. Aš gal ne visai taip pasakiau, bet tas straipsnis tikrai buvo labai, labai daugelio žmonių įvertintas ne tik, kad nedraugiškai, bet jisai, daugelis žmonių po to straipsnio į mane nebegalėjo žiūrėti taip, kaip jie žiūrėjo į mane anksčiau. Nes tu teisybę pasakėjai? Nu, žmonės iš to straipsnio suprato, kad aš arba nemyliu vaikų, savo vaikų, juo labiau ten nekalbant jau apie kitus vaikus. Žmonės suprato apie iš to straipsnio, kad aš esu blogesnis, negu iš tikrųjų jie anksčiau apie mane galvojo. Man tai atrodo, kad tame straipsnėje buvo labai daug nemalonaus parodymo tai, apie ką mes galvojam ir apie tai, ką mes nenorim pasakyti tikriausiai. Tai buvo man tai buvo grynas stand-upas. Nes tu, žinai, aš turiu kelis draugus stand-uperius pažįstamus ir man jų tekstai dažnai būna tokie pašėpintis arba skaudulingi, bet jie būna visiškai apie teisybę. Tai, kad mes visi galvojam, tiesiog nepasakom, jie tai pasako drąsiai. Žinai, iš dalies taip ir buvo. Tai yra mano labai daugelis straipsnių yra vadinama observacinė komedija. Tai kai komikas eina į sceną ir jisai kalba apie tai, kas jam labiausiai skauda, kas jam yra iškentėta jau tie, kad jisai nebegali laikyti savyje ir jisai kalba apie tai publikai, kuri kartu ir jo nekenčia, bet kartu ir jaučia, kad kalba apie juos. Ir galbūt netgi dėl to aš kažkada tai turėjau nesėkmingą bandymą pats eiti į stand-upą. Kaip sekasi? Nesėkmingą, aš suprantu. Nesėkmingai. Tu ten buvai paskelbęs... Taip, tai buvo visas... Arenas. Tai buvo nesėkmė, kuri buvo labai labai pamokanti ir viena iš nesėkmių, kuriuo aš labai džiaugiuosi, nes aš manau, kad mes gyvenime visi turim turėti ypatingai žmonės, kurie kažkiek tai siekia daugiau, mes turim turėti pilną komplektą nesėkmių, kurias mes turėjom, nes jos labai gerai išmoko. Pavyzdžiui, tu su tuo stand-upu, tai buvo viena iš pamokų, kad tu negali nukirpti kampų, kad tu turi eiti visur
tikriausiai išdirbti savo tiesų kelią. Kaip aš kalbėjau apie tuos autorius, kurie nori būti žinomi ir nori daug uždirbti, rašydami. Jau iš karto. Mhm. Nu, nebūna taip. Ir tu negali tikriausiai rinkti arenų, nepraėjęs klubų kažkokio tai važinėjimo su mažai šou, open mic'u ir kitų dalykų. Grįžkim prie Faustos. Gerai. Fausta, kad už tai, kad įsimylėjo tave, buvo pasmerkta savo artimiausių žmonių ir mamos. Ar jūs su ją apie tai kalbėjotės? Kaip tu dėl to jauteisi? Aš pirmiausia negaliu patvirtinti, kad jinai buvo pasmerkta mamos. Aš manau, kad visi žmonės, kurie turi santykius, nepriklausomai kokie tie santykiai būna, ne visada susilaukia artimųjų pritarimo. Aš nemanau, tiesiog negaliu pakankamai žinoti apie tai, kaip aš jaučiuosi, kad kažkas tai yra nepatenkintas dėl to, kad jų artimas žmogus su manim bendrauja. Nu, aišku, tai nėra pagyrimas man, ta prasme. Bet bandėjai spręsti kažkaip. Ne, aš suprantu, bet turiu minį, tu nebandėjai, aš nežinau, kažkaip glaistyti. Gal buvo kažkoks pirmas susitikimas su tėvais, koks jisai buvo, aš nežinau, ten atsivežė. Ne, mes turime, nuo pat pirmo susitikimo buvo santykiai geri ir ta prasme, aišku, kad visi turi teisę turėti klausimų ir aš, kaip Džordana Butkutė sakė, kad aš ne doleris, kad visiems patikčiau. Ar jinai taip sakė? Man atrodo, kad jinai taip yra sakiusi, bet... Nu, bet koks jūs melis važiuoti ten, kur tu žinai, kad nelabai tavęs laukia, pavyzdžiui? Nu, kad man atrodo, kad manęs laukia. Gal aš kliedžiu, bet man atrodo, kad su manim visą laiką buvo geri ir malonus. Bet nepaskatau Faustą, kad jis ten mama, pavyzdžiui, ar kažkas sakė, ką tu čia sugalvoji dabar suvedusiu senių susidėd? Ne, aš tokio, žinok, neprisimenu. Ta prasme, aš tikrai tokio negirdėjau. Ne, žmonės, man atrodo, žmonės gal dažnai įsivaizduoja šituos dalykus pagal kažkokius tai... Kanonus? Ne, pagal serialus. Pagal serialus žmonės įsivaizduoja šituos dalykus. Ir įsivaizduoja tokias, at, tu klausi, žinai, kaip tau buvo važiuoti tenai, kur tu jautiesi nekenčiamas, arba kad tavęs nelaukia tenai. Nu, aš tikrai taip nesijaučiau. Aš tikrai taip, ir žinai, jeigu aš manyčiau, kad ten manęs nelaukia, ar kad man ten gali išvaryti, arba dar kažką, tikriausiai nebūčiau važiavęs apskritai. O kaip šiandien sutarė su jos tėvais? Kaip tu šiandien sutarė su jos tėvais? Puikiai. Puikiai, tai, mes bendraujam. Kaip jie žiūri tai, kad jūs pora? Viskas okei? Ta prasme, jie priprato, galima taip sakyti, kad... Nes žinai, tas, čia aš klausiu nuo žiūrovo, žiūrėk, nes yra amžiaus skirtumas tarp tavęs ir Faustos yra labai matomas ir didelis, Marius rašo, ne? Kaip manai, ar tavyje, ką tavyje pamatė Faustą, kad jūs vis dar esate kartu? Daugelis žmonių abejoja amžiaus skirtumu. Dabar žiūrim mūsų žiūrovai, kurie turi, tarkim, santykius arba darbe, arba namuose, arba jauna mergina, žinai, turi vyresnį šitą vyrą, žinai, ir jinai jaučiasi, pavyzdžiui, kažkieno kaltinama. Ir, tarkim, arba vyras yra su jaunesnė moterim ir jam kažkas sako, ką tu čia sugalvoji su jauniklė ir panašiai. Bet tarp jų yra tikra meilė. Jie vienas kitą myli, jie jaučiasi gerai, būdami kartu, jie jaučiasi gerai su savimi, kad jie yra kartu, žinai. Ir vat noras iš tiek išgirsti ir padrasinti, pavyzdžiui, arba to žmonės įkvėpti, kad čia yra viskas cool ir normalu. Ir kad, žinai, kažkaip motivatorius. Taip, žinai, sąžiningai, jeigu atvirai pasakysiu. Nes man, aš nematau čia problemas, ane? Bet aš jaučiu iš žiūrovų, kad jau 20 metų, tai jau pita, jau čia yra skirtumas didžiulis, ką jinai tam malalietką su seniu pasidarė, tai jisai pedofilas. Nu... Pedofilas būčiau. Nu, Gerai. Man atrodo, kad žmonės daro klaidą galvodami, kad jie turi su kažkuo būti arba nebūti, remdamiesi kitų nuomonę. Tai vėlgi, tai nėra Eurovizijos balsavimas, kur tu susirandi antrą porą, kur tu susirandi savo porą,
susirandi savo kitą žmogų ir tada publika aplinkiniai balsuoja. Tinka ar ne? Ar netinka, ar tinka. Čia nėra toks dalykas. Žmonės tikriausiai yra nepratę klausyti pačių savęs, ar jiems yra gerai su šitais santykiais. Ir pavyzdžiui, ar jiems yra gerai su tuo, su kuo jie gyvena, su tuo, su kuo jie leidžia laiką, ar jie myli tą žmogą, ar jiems tas žmogus yra brangus. Nes, pavyzdžiui, tie žmonės, kurie uždavinėja šitą klausimą, maždaug ar čia, kaip čia, kažin, kaip jie jaustųsi, jeigu aš pradėčiau jų klausti, kaip jie jaučiasi savo santykiuose. Kad apsiženė su sesą. Arba kaip šito Jerry Springerio šou ten su naminiu gyvu ir padar kažką. Va, jie kažkodėl tai, jie negalvoja apie save, apie savo pačių santykius ir savo pačių gyvenimą, bet jiem įdomiau yra paspekuliuoti apie užkalnį. Man tai būtų ženklas, padrasinimas, kad jeigu jums labiau rūpi kitų žmonių santykiai, amžiaus skirtumas, dar kažkas tai tikriausiai kažkas tai jūsų pačių santykiuose yra labai labai netaip. Jeigu jūs einat ir dairotės į kitus ir dar bandot kitiems pasakyti, bet jums šitam tai tikriausiai dar blogiau negu man, arba ten tai mergai tikriausiai... Ieško kažkur paguodos. Tikriausiai gal paguodos savo patiems. O man vienintelis kriterijus yra, ar žmonėms vienam su kitu yra gerai. Ar žmonės... Tu laimingas esi? Taip. Kalbot apie santoką, pavyzdžiui? Mes kalbam, bet kažkaip tai vis nėra ir nėra prioritetas. Nes panos turėtų spausti, ne? Panos turėtų dažniausiai spausti. Ne, manęs niekas nespaudžia ir mes apie tai, kai abudu sugalvosim, kad tai yra prioritetas, tai tikriausiai tai ir bus. Bet aš nežinau, tai nelabai ką... ką keičia. Nieko nekeičia, iš tikrųjų. Ir man, žinai, man dar vienas dalykas yra įdomu, kaip žmonės dažnai kalba, sakykime, apie gyvena nesusituokę. Tai toks įspūdis, kad dabar būtų kieme 1930 metai, žinai, ir čia būtų, o ne, jie gyvena nesusituokę, žinai. Iš tikrųjų, lyg, arba jeigu esi turėjęs prieš tai santoką ir tai yra ne pirmi ilgalaikiai santykiai ir tada, o ne, jisai turėjo santoką ir ta santoka iširo. Tai, nu, pusė Lietuvos yra turėjęs santokas, kurias... Statistiškai netgi. Taip, statistiškai ir būtent tą ir noriu pasakyti. Tai... Aš nežinau, aš niekam neužsirašinėjau į moralinius vedlius. Aš turiu gyvenime labai daug klausimų savo pačiam ir labai daug dalykų apie mane, kuriuos aš dariau gyvenime, yra galbūt ne tokie, kuriuos aš norėjau būti daręs arba sakęs. Ar buvo atveju, kai aš galėjau pasielgti teisingiau, o taip, be abejo. Bet tai yra mano dialogas su savim, o ne visuomenės teismo dalykas. Ir aš apie tai jaučiuosi pakankamai tvirtai. Ir grįžtant prie to, ką tu kalbėjai apie psichoterapiją, tai yra vienas iš dalykų. Ar tu esi pakankamai stiprus, kad pats save įsivertinti, ką tu esi daręs ir pasakęs, kad aš dariau neteisingai, kad aš turėjau galbūt padaryti kitaip, kad man reikėjo kitaip pasielgti ir tu gali turėti šitą dialogą. Ar tu esi toksai neurotiškas, žinai, kamuolys, kuris dairosi, ką apie mane žmonės pagalvos, ką apie mane žmonės pasakys, kaip čia žmonės įvertins. Tu vat uždavėjai klausimą, nu, ten žiūrovai uždavė klausimą, skaitytojai, apie tai, kaip tu jauteisi važiuodamas tenai, kur galbūt tu nesi labai pageidaujamas.
Nu, aš negalvoju apie tai. Ta prasme, tai įmanoma, žinai, kiti žmonės turi scenos baimę. Ir žinai, iš kur scenos baimė ateina, todėl, kad tu labai kaustais ir galvoji apie tai, ką žmonės tie apie mane galvoja. Aš užtilau, padariau 2 sekundžių pauzę, o dieve, visi dabar galvoja, kad aš nebeturiu ką pasakyti, kad aš užšalau ir dar toliau. Tai jeigu tu gali save įsivertinti ir su savim būti bent kažkiek tai sąžiningas, tai yra gerai. O jeigu tu gyveni pagal kitų žmonių ten plojimus arba švilpimus, tai va tada tikriausiai tu turi problemą. Kaip tavo dukro žiūri, jų požiūris yra į tavo naujus santykius? Draugauja jos tarpusavyje? Nu, santykiai, žinai, aš 8 metai jau kaip ir ne visai nauji, ta prasme, jau pabuvę. Mano dukro žiūri normaliai. Gal žiūri, sakyčiau, tikriausiai geriau negu iš pradžių. O jos supranta, kad tai yra jų tėvo gyvenimas ir tikriausiai jos supranta, kad ne visi gyvenime sprendimai ir pasirinkimai būna būtinai labai lengvi ar paprasti. O klausyk, dabar demografinis pasaulio žemėlapis krenta į apačią. Planuoji gelbėti situaciją? Planuoji dar vaikų? Nu, šiuo metu aš neplanuoju, bet aš niekada... Bet svajoji? Ne, aš nepasakyčiau, kad tai yra, kad tai va tas sėdžiu ir svajoju. Ir kad Italijos kalnuose aš pradėsiu berniuką. Nu, jo, arba kad trepsėtų po aslą mažus kujytės arba dar kažką. Tai ne, nu... Jeigu Fausta norės ir jeigu mes kartu norėsim, tai mes pranešim Rolandui tau pirmam. Labai man reikia. Aš norėsiu būti krikšto tėtis, gerai? Tu nori būti krikšto tėtis? Aš nesu krikšto tėtis dar niekam. Man tiek man jau nepasitikė vienas mano draugas. Tai va tau yra apie ką pagalvoti. Yra įrodymas. Arba jie bedieviai, arba aš kaziolas. Sužavėk savo antrąją pusę ir pasipuoš kokybiškų seksualių apatinių trikotažų. Fantazijos.lt parduotuvėse tu tikrai viską gali rasti. Kūno kojinių, korsetų, apatinio trikotažo vyrams ir moterims. Jie suteiks daugiau pasitikėjimo. Tai yra nuostabi dovana ir šiaip aš manau. Labai geras dalykas, kas mėgsta nenustoti žaisti. Fantazijos.lt Klausyk, fantazijos.lt mūsų partneris klausė, papasakok prašau apie savo seksualinę fantaziją, kurią jau esi įgyvendinęs ir tokią, kurią dar tik tai svajoji įgyvendinti. O ne, aš... Žinok, tikriausiai aš esu per paprastas žmogus. Man apskritai, kalbant apie fantazijas... Kažkalnis, mano fantazija buvo šviesoj. Jo, fantazija. Mano fantazija buvo šį kartą pabandyti su kairę ranką. Aš kažkau po klūzo dangčių, mano ranka nutirpa. Žinai, man buvo, kalbant apie fantazijas, man buvo labai, labai kažkaip tai, aš niekada nesupratau, būdamas Anglijoje, skaičiau apie naują paslaugą, kad žmonės, reiškia, svajoja pasimylėti lėktuve. Ir, nu, lėktuve taip kaip sąlygų nelabai yra, o salone, o užsidarius tūlikę, tai reikia, nu, daug įgūdžių, ten nėra ypatingai daug vietos. Tai viena kažkokia tai kompanija daro tokius dalykus, yra mažas lėktuvėlis ir ten tokia kaip gultas ar lova ten įstatyta ir reiškia pakelia į orą ir tie žmonės reiškia pasimyli. Tik tam skirtas lėktuvo žodžiu. Tik tam skirtas lėktuvas, jo, tu užsisakai tokį jo, specialų reisą. Tai ir man pasirodė, kaip kam gali to norėtis, ta prasme, kaip yra, bet čia tikriausiai panašiai. Sekso? Tokiom sąlygom, jo, žinai, nu, ta prasme, čia lygiai kaip, pavyzdžiui, žinai, išsinuomuoti
išsinuomuoti kokį nors statybininkų konteinerį, žinai, kad, kad tenai, kad paskui galėtum pasipasakoti. Man tai pasirodė labai keista, bet aš sakau, galbūt yra mano supratimas apie romantiką kitas. Labai gražiai išsisukai. Ponios ir ponai, žurnalistas, profesionalas, leidėjas ir kulinaras. Ir netgi, kaip čia, restorano, taip galiu pasakyti, užkelėjas arba nuleidėjas. Andrius Užkalnis, aplodismentų. Turiu dar dovanų tau. Palauk. Štai, mūsų partneris ir kolegos, fantazijos.lt dovanoja tau tavo naujiems seksualiniams išbandymams dalykėlių. Oho. Oho, yra malonu išgirsti visada. Nu jo, čia normaliai. Jo, čia tau netraškučiai. čia netraškučiai. Ne, aš net nesitikėjau tokio. Dovanos? Jo, turit kažką, aš apskritai dovanų nesitikėjau. Turit namuose kokio nors seksualinių žaisliukus, seksy game'ų? Nu, tokių tai tikrai neturim. Labai gerai. Jo. Žinok, čia aukščiausias lygis. O čia yra telefonas, helplainas, kaip kur paaiškina. Yra, yra, žinok, čia viskas yra, vat, appsas, atsisinti, žinok, čia viską to paaiškins. Čia appsas yra. Yra appsas su nuotoliniu valdymu, čia, žinok, wow. Viskas labai professional. Aplodismentai. Ačiū. Ačiū tau, šunuolis. Atiduodu. Pasinešiu su maišeliu? Ar kažkaip to reikės? Aš su dideliu džiaugsmu eisiu dabar šitą... Vilniaus gatvę? Vilniaus gatvę su šituoju. Čia Užkalnis apsipirko. Tau dar daryk pasišokinėdamas. Bet žinai, paskui aš galėsiu šitą maišą naudoti kaip... Žinai, čia bus mano prada, žinai. Oi, tu. Ačiū, žinteriu. Ačiū tau. Palengvina sinusito ir bronchito simptomus. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. BetSafe kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai.